Sveiki visi, čia ir vėl aš Tomas. Ir žaisiu Plants vs. Zombies Garden Warfare. Taigi, manau, bus šituo paprastu soldieriu. Foot soldieriu. Ir nežinau, kokią šią raundą prisijungiau, turbūt ne nuo pradžių. Bet nesvarbu, nes man trūksta nedaug pinigų. Iki super festive back. Wow, ir tas čiomperis nebiškai išgazdino. Tas, kad jisai... Kažkai mane žaibą paleido. Aš truputėlį atsitraukiam. Traukiam, kad pultume į šoną. Ne dėl to, kad ten bijau ar dar kažką. Tik tam, kad... Tik dėl... O, Jėzu. Jo galvoje raketa. Jaučiu, gavo iš to super festive pack. Oh, damn. Bomba. Geras bomba. Dar viena bomba. O, Jėzu, šita bomba gali man trenkt. Kad ten primėti 10 bombų, blemba. Nepaina, važiuojant. O Jėzu. Vanquish free scared shrooms. Blemba, sodins visi tos scared shroomsus, kad aš būtent juos nuimčiau. Jo. Labai labai lengva misija. Kom. Čia aš užsidėjęs tą double pašakimą. Yeah, save the ally. Šiaip tas ir pats būtų išsigelbės. Išsiseivinės. Seivinės, gal ne taip. Nu, išsigelbės būtų. Nereikėjo man ten jo gelbėti, bet... Nu, plema, vis dar neturiu šito. Screen door. Zombie. O, numirė man prieš akis. Kaip gaila. Aš norėjau užmušti. O, wow. Jiem gal misija vampyrus iškviesti. Nu, šitos. Kurie atrodo bent jau kaip vampyrai. Ai, neatskiriu. Čiuklemba visi tie augalai vienodi. O štai kas į mane šauna. Štai jis ant ginklą. O. What? Aš saugojausi vieną, mane kitą suvalgė. Labai labai linksma. Nu, bent jau mirė. Ir jie turbūt pahylins. Nu, blemba, yeah. Taip nemandagu. Tiesiog užmušė mane. Kai aš to nesitikėjau. Taip nemandagu. Jo. O, jis krenda aukštai. Aš taip nemoku. Šiaip tai moku, bet tingiu. O, Jėzu. Net nežinau, kur paleidau ir... O, wow. Taškų tai gavau, nežinau už ką, bet normaliai. O, wow, dar taškų. Aš paskutinis. Nu, tai aišku, aš čia prisijungiu vidurį raundą. O. Hello. What? Nu, blemba. Ot koksai. O, spragdink, Jėzus, spragdink. Gal sprogo. Aš tikiuosi, kad... Ai, ne, nesprogo. Vat koksai. O. Kur čiomperis? Hello. What you doing? Aš jūs matau. Dabar jau nebematau, blemba. Nu, atsiknisk. Aš paminu dvejetą, bet aš neturėjau tos atakus. Pas juos beveik visi čiomperiai man taip atrodo.
komandai. O mes capturinam. O. Ok. Gerai, turėsim pinigų. Turėti pinigų is fun. O. Jo, aš irgi numesiu. Pa. Nu blema, palauk manęs. Pa. Tiek į galvą šaudžiau, blemba. Tik čia. What? Nu tai vienasist. Nu tu čia dabar... Čia visai naudingas tas pašaukimas į priekį. O, teleporteris. Nelabai man rūpi dabar tos patrankos. What? How? Leiskit paklausti, how? Šoktų, blemba. Tai dronai, blema. Užkinis. Kas čia mane puola, blema, iš viso pusio? Atsibodo. Kas mane puola? Full auto P. Hello. Kas ten? Ai. Wow. Aš maniau, kada kulka manęs. O, sunaikinsim dar šituos. Hello. Kur aš einu? Prasilenkiam taip. Gerai. Tiesiog bėgo. Lėm, aš dar taškų būčiau gavęs už tą raketą. Tas, yeah. Ne. Oh, wow, čia tai judesiukai. Man irgi tokių reikia. 9000, perfect win. Gardens captured. O, blin. Neprastai. Nu, va, ir nusipirksiu festive pack. Snow shroom gavau. Gerai. Carry boom. Gerai, snow. Negaliu tiesiog iškart parašyti 8. Holiday brown coat. Gražu. Dovana galva. Dekoracija kažkokia sulutės. Dvi kepurės. Didelė kepurė. Ir coinės. Gerai, puiku. Puiku. Visai neblogai. Oi. Visai neblogai. Tikrai neblogai. Ir kokia dabar arena. Atrodo jo... Ai, ne, vis dėlto... Pea shooter. Save your pea gatling for longer range targets and watch for the CPGs. Geras patarimas. Group zombies turn slower when or... Parašyta zombies, nors ten čomperio patarimas. Senokai žaidžiau su plazma pea. Tai kas čia gal... Nu, reikia, aišku, apsirengti, o sudėti naujus šituos. Nu, kur jisai? Ability, speed, gatling, retro, hyper, super, b-jump. Davai sombrero. Gerai, sombrero. Sombrero bin bomb. Oh, damn.
O jėzau. Tas attack speedas. Pum, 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 pum. Ai, jeigu spamini greičiau. Bet neina tiesiog laikyti, nes jeigu laikai, tai būna kame. Ha. Nu, atsiknisk. Aš kame. O, wow. Kame. Ha, me. Nepataikiau trupičiuką. Aš labai netaiklus kame hameris. Jėtų. The damage. Ai, čia šitos. Rapid fire rugby launcher. Wow. Eik tu savo. O. Čia prieš. Oi. Oi. Palaukit. Aš nesitikėjau, kad čia šita ataka. Jo, aš nenorėjau šitos atakos. Netyčia paspaudžiau. Opa. Nu, blemba. Atsikniskit. Atsikniskit saviškiai. Po galais, aš irgi noriu pakovoti. O štai kur visas kovas vyksta. Nu, davai. Jo, visas kovas vyksta čia, blemba. Palaukit ir manęs, aš irgi kovoju. Aš irgi kovotas, blemba. Nu, blemba, gal jau baigsi? Man irgi reikia tokio ginklo, kuris kišaunas tiesiog susprogsta ir viską taško aplinkui. Nu, bet kad reikia, tai tas nieko nepakeis. Oi, gerai. Nepataikiu ne vieną blemą. Žiūrus aš. Va, ja, ja. O, va, va, va. Nelabai suprantu, kas čia daro. Biškį paaiškinkit, ką. Nu, blemba. Gal rimtai baikit? Ne. Ai, štai kas mane puolė. Change character. Žaisiu su kaktusu. Su power kaktusu. Jis neprastai atrodo, bet jiem reikia gražesnės kepurės. Gerai. Nu, ir dar šitos galusinėsim. Ability Stolnut Iron Maiden, Potato Man. Potato Man, Artichoke Drone. Nebandžiau dar to Artichoke Drone. O, wow, kaip toli mane. Turbūt dėl to, kad aš kaktusas, aš turėčiau mokėti labai iš toli šaudyti. Dėja, aš... Dėja, netem pataikyt. Inžinierį, išleisk. Šitas, blemba, tankiškas dronas. Opa. Bet tas nekeičia mano nemokėjimo valdyti droną. Nes aš labai retai žaidžiu ir su inžinieriu, ir su kaktus. Tai, o. Tai štai, kas čia mane šaudo. Jis man dar ne vienas smūgį nepataikė. Aš turbūt irgi. Jam kad šaudo visi. O jėzų, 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 traukimės. Kur? Ką man reikia? Defend. Mėtų minus. Mane nušovė. Aš sudegiau šalia baseino. Kaip gaila. Jam. Oi. Penkias plant potus per vieną raundą. Pam. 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 Nu,
problema. Ir čia mane pašovė. Op, pasimkit riešto. O, nio. Bram. O, teleporteris. Kom, pom. Ką mano du daro? Aš nieko nepadariau su dronu. Auč. Aš kažkaip nesitikėjau, kad jis sprogs. O. Tu? Nusitelina. Nu ką aš galiu pasakyti. Gal geriau iš vis. Boss mode. Like a boss. Žiūrėkit, parašyta react. Va, rezu. React. Va čia. Heal. Spotting. Kam įdomu. Airstrike. Štai kas įdomu. Davai. Duokit. Opa. Kažką pašausim. Bum. Pašoviau kažką. Va, saulutis pavadinėjai. Nieko nevyksta. Va, react. Nu, kur kritės augalas. Bum! Nu, blin, išsitelino. Nu, va, pažiūrim, kas čia yra. Gerai. Viskas užtenka. Kad ir koks čiomperis. Su bent jau su gražiai kepurė. Einu su čiomperiu. Nes aš noriu valgyti. Čiompers tame profas. Jis labai gerai valgo. Žiūk. Tu pasirūpink tiek, aš tave apginsiu iš nugaros. Ne į tą pusę žiūrėjai. Ko čia į mane... O. Ko iš į mane puola? Aja! Įdomu, pataikiau. Siurprizas. Kaip einasi. O, plėpas, koks. Tekšt. Ei. Neužiminėkit mano bazės. Tik aš jas saugau. Kas joje yra? Aš tą kažką sunaikinsiu. Amt. Mane irgi sunaikino. Bet aš kažką užmušiu. O tai yra labai gerai. Player vanquish. Aš užmušiau su savo spastais. Jūs juokaujat? The power of the spastai. Oi. Labai tu prastai apsirengęs, aš net pamaniau, kad tu blagėtis. Kas nors dar norėtų ateiti? Wow. Well. Nu, neužknysk, blembu. Nori gaut? Wow. Golf bomba. Aš su čiomperiu čia niekada nebūna. Opa, suvalgiau. Čekis, supakuotas.
Gerai, aš tave matau. Aš tave matau. Nebematau. Palauk, mane jis sustanino tuo metu, kai aš jį valgiau. Tai turėtų būti nelegalu. Kaip jis galėjo mane sustaninti tuo metu, kai aš valgiau? Ir kai jis buvo jau miręs. Nu, jis turbūt padėjo tą miną, bet tai palauk, kada jis ją padėjo? Aš išvalgiausi, nemačiau. Nu, kažkaip čia keistai išėjo. Nu, juk net nėra čia min. Stan. Nu, juk matot, nėra. Nors niekas mane šį kartą neustanino. Nu, gerai, ate. Šūdas. Jūs juk žinot, kad aš suvalgysiu bent vieną iš jūsų. Ir aš taip ir padariau. Bet šitas kietas šiuvas mane užmušė, reiktų jį užmušti. Nes gali būti, kad jis tasai, kaip tam vadinasi, pamiršau. Nu žodžiu, tas, kur pats kiečiausias, geriausiai varo. Jo, gali būti, kad jisai tas, vos nepasakiau, nakščius. Vau, au. Au ir vau. What the hell? Not good. Man misija. Suvalgyt scientistus. Yes. Stop the enemy vanquished 3. Yay. Na, visai neblogai vietoj, bet ir ne ypač gerai. Bet aš nesu profas, tai... Taigi tokia vieta man bus visai... Tiks. Ne, nium. Aha, net asistų negavau. Kuo čia mane puola? Ot koksai. Ot koksai. Net nepastebėjau. Na šiaip pastebėjau, bet ne iš karto. O, healing. Ate. Jis net nepradėjo healinti iš tikrųjų. Kuo tu čia darai, blemba? Netrukdyk. Labai švieselė, gal pavysiu? Blin. Gerai, dingstam. Pasislėpiu. Au. Manęs nieks nemato ir tikrai nieks nepastebės. Aš čia vieną iš jūsų suvalgysiu ir nemirsiu, norėjau sakyti. Nu gerai. Aš stengiuosi. Mes iki turim juos sustabdyti, tai aš ateinu. Kažkurį vieną iš jūsų sustabdau. Mūsų tiek pat. Tai vat jeigu visi iškirstų po vieną. Kiekvieną kartą, kai miršta. Tai tada būtų labai gerai. Aš suvalgiau kažką. Gerai, man to užtenka. Dingstam. Ne? Laimėjom? Mes laimėjom? O kur aš? Ai, aš nuėjau toliau. Gaila. Mes laimėjom. O kaip gerai. Nu laimėjom, tai laimėjom. Manau, to ir baigsiu video. Šia puikia pergalė. Ai, davai. Kam tie pinigai aš galiu peką nusipirkti? O. Gerai. Vieną tik trūksta stikerį, reikia toxic p-shooter. Post striker. Barrel, pirate, heal, flower, artistic flowers. Klemba, negavau tą screen door zombie. Nu tai jo, tai manau čia ir baigsiu. Viso.